Sveiki, mano brangieji. Nuo šių metų turėsime kiekvieną mėnesį papildomas prognozes, pilnaties poveikį zodiako ženklams ir jaunaties poveikį zodiako ženklams. Tai šiandieną aptarsime sausio 29 dienos jaunatį ir prognozės galiojimo laikas bus porą savaičių iki vasario mėnesio pilnaties. Tai nesvarbu, ar žiūrite jaunaties prognozes, ar žiūrite pilnaties prognozes. Jų galiojimo laikas yra 2 savaitės nuo jaunaties iki pilnaties arba nuo pilnaties iki jaunaties. Tai jūsų aktyvumo įsitraukimo dėka kanalas labai greitai užaugo ir mūsų jau yra daugiau nei 5000. Todėl išreikšdama dėkingumą jums už tą palaikymą, kiekvieną mėnesį darysiu dar daugiau prognozių. Tai nuo šių metų galite tikėtis kiekvieną mėnesį rasti tiek pilnaties, tiek jaunaties prognozes. Na ir kaip visada, tiek šias, tiek mėnesinės prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą ir Ascendento ženklą. Kaip tai apsiskaičiuoti? Paliksiu aprašyme po šiuo vaizdo įrašu trumpą 4 minučių instrukciją. Na ir ką simbolizuoja jaunatis apskritai? Jaunatis tai yra naujos pradžios, naujas žingsnis, baltas popieriaus lapas, naujas skyrius jūsų gyvenime, nauja veikla. Viskas, kas susiję su naujomis pradžiomis. Tiek jaunatis, tiek pilnatis veikia visus, tik kiekvieną zodiako ženklą šiek tiek skirtingai. Tai šiandieną ir pažiūrėsime, ką jums atneš sausio 29-osios jaunatis. Tai lygtais viską pasakiau, galime pradėti žiūrėti. Avinai. Kaip avinus paveiks sausio mėnesio jaunatis? Pagrindinis įvykis, situacija avinams. Avinai, jums iškrito kardų devynetas. Ką rodo kardų devynetas? Nerimas, stresą, viskas, kas vyksta mūsų galvoje. Perteklinės, nereikalingos, negatyvios mintis. Susikursite jūs kažkokius tai scenarijus nebūtus. Sunku naktim užmigti, atsigulate ir vis sukate mintis apie tai, ko nereikia. Ar tai kažkokios baimės? Taipogi saugokite savo viršutinę kūno dalį. Rūpinkitės, kad nebūtų streso, nes gali paūmėti migrenos, surakins nugarą ar kaklo problemos. Na, visi negalavimai, kuriems įtakos turi stresas, taip, ypatingai tas padidintas stresas, tos negatyvios mintis mūsų galvoje. Galbūt jums reikės tiesiog būti aktyvesniems naktiniu periodu, taip. Galbūt naktimis jums reikės, pavyzdžiui, ar savo baigiamąjį darbą rašyti universitetui, taip, ar jūs turite kažkokias tai naktinės pamainas, nes čia yra vis dėlto naktinė korta. Tai arba kažkoks didesnis užimtumas naktimis, arba tiesiog padidintas stresas ir nerimas. Tai jau kiekvienas turite išsirinkti būdą, kuris labiausiai jums padėtų nusiraminti. Aišku, lengva pasakyti nusiraminti, kai yra kažkoksai tai spaudimas iš aplinkos, kad turite kažką laiku padaryti, taip, arba suimtis kažkokių tais naujų pradžių, bet pamastykite apie savo sveikatą, taip. Jeigu dar pablogės jūsų sveikata, tai bus dar sunkiau ištverti tą situaciją, taip. Tai visada mąstykite apie savo sveikatą, kad dėl savo geresnės sveikatos jūs neimsite taip visko į širdį, galbūt prieš miegą jums reikia pasivaikščioti, galbūt 15 minučių kažkokią tai meditaciją atlikti, kvėpavimo pratimus. Tiesiog užtenka 15 minučių giliai pakvėpuoti, taip, ir tiek deguonies priplūsta į galvą, ir pulsas sulėtėja. Tai žodžiu, susiraskite būdą, kuris būtų jums priimtiniausias, bet būtinai atkreipkite dėmesį į savo sveikatą, taip, ir kuo mažiau stresuokite. Ieškokite būdų, kaip save apraminti. Būtinai rūpinkite savo sveikata ir kardai rodo, kad viskas vyksta jūsų galvoje. Kardai tai yra mūsų mintis, mūsų idėjos. Šita korta nerodo, kad, pavyzdžiui, užsiimsite labai aktyvę fizinę veiklą ir dėl tos fizinės veiklos jūsų kažkokie tais gali laukti negalavimai ar susižeidimai. Tai ne apie tai.
Šita korta rodo, kad, tiesiog jūs psichologiškai jaučiate kažkokį tai spaudimą, nerimą, galbūt į kažkokius tai terminus nežinote ar spėsite. Ir vietoj to, kad susikaupti ir tokiu būdu sulėtinti tą laiko tėkmę, jūs pradedate sukti tas mintis. Automatiškai atrodo, kad minutės skrieja kaip nežinau kas, tiesiog valandos tirpsta, o jūs nieko nespėjate. Tai irgi labai nuo jūsų priklauso, kaip tas laikas tekės. Jeigu jūs susikaupsite, nusiraminsite, jūs pajausite, kaip jūs esate momente, tai ir ta laiko tėkmė sulėtės ir jūs spėsite viską atlikti. Kai mes stresuojame, mūsų smegenys taip efektyviai nedirba. Taip, kad įdėkite pastangų, kad sumažinti tą savo nerimą. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Ir jeigu nesate užsiprenumeravę, būtinai užsiprenumeruokite kanalą, kad nepraleistumėte savo zodiako ženklo svarbių prognozių. O mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Jaučiai. Kaip sausio jaunatis paveiks jaučius? Pagrindinė situacija, įvykis jaučiams. Jautukai, jums iškrito monetų 10, aukštų finansų korta, ypatingai finansų, kurie susiję su jūsų šeimos nariais, plus šeimyniniai reikalai puikus, harmonija, žodžiu, tai yra tiek stiprios šeimos korta, tiek aukštų finansų korta. Galbūt kažkokie tais papildomi finansai, papildomos pajamos atkeliaus jums per jūsų šeimos narius. Pavyzdžiui, antroji pusė jūs apdovanos, taip. Galbūt tėvai padės. Taipogi tai gali būti kažkokie tais rimti šeimyniniai pirkiniai, šeimos automobilis, šeimos būstas, šeimos sodyba, šeimos verslas. Jeigu turite šeimyninį verslą, irgi turi būti labai aukštos pajamos. Žodžiu, harmonija, naudokite progą, taip. Jeigu yra galimybė kažką tais finansinio sukurti su šeima, bandykite. Jeigu turite galimybę daugiau laiko praleisti su savo šeima, taipogi praleiskite ir tikrai pajausite harmoniją. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuką, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Ir užsiprenumeruoti šį kanalą, jeigu dar to nepadarėte, kad nepraleistumėte savo zodiako ženklui svarbių prognozių. O mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Dvyniai. Kaip dvynius paveiks sausio jaunaties periodas? Pagrindinis įvykis, situacija dvyniams. Dvyniai, jums iškrito didysis arkanas žynė, tai yra tarologų korta, matome čia pas ją užrašyta taro. Tai yra apskritai korta susijusi su visais religiniais, ezoteriniais dalykais, galbūt jaunaties periodu gilinsitės būtent į tuos dvasinius dalykus, į gyvenimo gilesnę prasme. Galbūt užsimanysite nueiti pas tarologą, astrologą, numerologą, visas tokias ezoterinės profesijas. Galbūt netgi elementariai pas psichologą, taip, žmonės, kurie dirba su mūsų jausmais, emocijom. Taipogi žynė yra moteriška korta ir motiniška korta. Visi reikalai, kurie susiję su motinystė. Galbūt jūsų fokusas eis į vaikus, galbūt eis fokusas į šeimos planavimą. Galbūt sužinosite naujieną, kad esate nėščia. Žynė taipogi rodo paslapčių atskleidimus. Kažkam iš jūsų bus, kad sužinosite kažką tais netikėto, ko nežinojote, ar apie kitus žmonės, ar ką kiti žmonės mano apie jūs, ar kas vyksta už jūsų nugaros, įvairiausių tokių situacijų. Tiesiog tai, ko jūs nežinojote, galite sužinoti tų 2 savaičių periode. Ir žynė yra savo srities specialistė. Tai jeigu jūs jaučiate, kad turite kažkokią tai keblią situaciją savo gyvenime ir jums trūksta kompetencijų toje srityje, būtinai susiraskite kompetentingą specialistą ir pasikreipkite pas jį. Tas specialistas padės sudėlioti visus taškus ant i. Ir tada jau žinosite, ką ir kaip jums reikia daryti. O galbūt turėsite savo gyvenime tokią autoritetingą moterį, pavyzdžiui, jūsų mama,
jūsų močiutė, jūsų vyresnioji sesė, kažkokia tais mokytoja, kuri duos jums labai naudingų patarimų ir vėlgi jums tas suvokimas prasiplės, taip. Būtent tas didesnis paveikslas, situacijos suvokimas aiškiau, taip, nueinat pas tarologą, astrologą, kažkokią situaciją suvokėte aiškiau, taip. Pasiklausote kažkokio tai išmintingo šeimos nario, situaciją suvokėte aiškiau. Netikėtai galbūt kažkas ateis ir pasakys kažkokią paslaptį, vėl situacija pasidaro aiškesnė. Tai kad ir kokia gyvenimo sritis, kažkur jums gali prasiplėsti tas akiratis, dingti kažkoksai tai šydas nuo akių, taip, ir jūs viską suvoksite aiškiau. Arba tiesiog jūs gilinsitės į tuos dvasinius dalykus, religinius, ezoterinius, net ir gilinimasis į tuos dalykus, kodėl mes gilinamės, kad suprasti kažkokią savo gyvenimo situaciją aiškiau, taip, atsiranda aiškumas. Nueisite pas tos srities profesionalą, ne ezoterinės, o apskritai, kad ir kokia gyvenimo sritis. Vėlgi jūs kažką suvoksite aiškiau. Tai šita korta atneša kažkokį tais aiškumą arba tiesiog rūpestį savo šeima, susifokusavimą į savo jausmus ir emocijas. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėt jūsų zodiako ženklui svarbių prognozių. O mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vėžiai. Kaip sausio jaunatis paveiks vėžius? Pagrindinis įvykis, situacija vėžiams. Vėžiukai, jūs pas mus esate labai šeimyniški ir korta jums iškrito šeimyniška, lazdų ketvertas. Tai yra viskas, kas susiję su būsto reikalais, su šeima, šeimyniniu būstu, šeimos šventėmis ir šeimyninio fundamento kūrimu. Ar jūs praleisite daugiau laiko savo namuose, tiesiog nenorėsite lysti iš namų? Pavyzdžiui, turite atostogas ir turite galimybę pabūti daugiau namuose. Ar keliausite į giminių susitikimą? Ar jūsų šeimoje kažkas tai turės gimtadienį, švęsite gimtadienį ar kažkokį jubiliejų? Ar kažkas tai turės vestuves, galbūt bus jūsų vestuvės, o galbūt jūs ateisite kaip svečias į savo šeimos nario vestuves. Visos šeimyninės šventės, vaikų gimtadieniai, krikštynos, piršlybos, vestuvės, galbūt tai bus persikraustymas į naują būstą. Ar galbūt esamo būsto kažkokie tais kosmetiniai darbai, jūs norite, pavyzdžiui, sukurti jaukumą esamoje gyvenamoje patalpoje, taip. Fokusas yra į būstą, į jaukumą, į šeimą. Tai labai stabili, rami korta. Jeigu turite kažkokių tais idėjų, kad reikia galbūt patobulinti kažkaip savo būstą, tobulinkite, pirkite dekoracijas. Jeigu norite persikraustyti, ieškokite naujo būsto. Ir jeigu turėsite kažkokių tai švenčių, tai būtinai keliaukite su šeima, atšvęskite, tikrai bus malonus laikas. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, parašyti bent jau širdelę komentaruose. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę, būtinai užsiprenumeruokite šį kanalą, kad nepraleistumėte savo zodiako ženklo svarbių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Liūtai. Kaip sausio jaunatis paveiks liūtus? Pagrindinis įvykis, situacija liūtams. Liūtai, jums iškrito didysis arkanas pakabintasis. Gali būti, kad teks būti kantriems ir laukti kažko tais. Galbūt jums reikėjo iš kažkokio tais leidimo, atsakymo, patikslinimo ir per tas 2 savaitės greičiausiai jo nesulauksite ir teks šiek tiek palūkėti. Taip, pakabintasis rodo, kad mes galime šiuo momentu tik kabėti. Mes negalime eiti į priekį, taip, nes šioje pozoje, žmogus negali padaryti žingsnio. Ką jums lieka daryti?
susifokusuoti į savo mintis, planus, emocijas, į savo vidų, taip viskas, kas vyksta jūsų viduje. Refleksijai puikus laikas, kantrybės ugdymui puikus laikas. Galbūt per tas 2 savaitės jūs tiesiog pradėsite lankyti jogą ore, taip? Galbūt kažkokias tai kvėpavimo užsiėmimus praktikas. Viskas, kas susiję su tokiom labiau dvasiniam aktyviom veiklom, taip, meditacijom. Jeigu darbai nestos ir neturėsite jokių tokių užsiėmimų, tai ši korta taipogi reprezentuoja slaugytojus. Tai galbūt savo šeimos nariui jums teks pabūti slaugytoju arba tiesiog eisite galbūt į polikliniką ir ten turėsite kažkokių reikalų su slaugytojais, taip, su žmonėmis, kurie rūpinasi jūsų sveikata. Na ir kaip sakiau, jeigu jums viskas gerai, tai galbūt jūs būsite šitas žmogus, kuris rūpinsis ar tai savo susirgusią antrąją pusę, ar tai savo susirgusių vaikeliu. Tai yra žmogus, kuris dedikuoja savo jėgas, laiką, kad padėtų kitiems. Tai jūsų jaunaties periodas nusimato ramesnis. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę ir užsiprenumeruoti šį kanalą, jeigu dar to nepadarėte, kad nepraleistumėte visų aktualių jūsų zodiako ženklui prognozių. Na, o mes susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Mergelės. Kaip sausio jaunatis paveiks mergeles? Pagrindinė situacija, įvykis mergelėms. Mergelės, jūs šį kartą turite didžiausią kiekį kortų. Kodėl? Nes jums iškrito 2 valetai, o valetai reprezentuoja asmenis mūsų gyvenime. Na, o man svarbu sužinoti, koks įvykis jūsų laukia, tai teko ištraukti dar ir 3 kortą, nes 2 valetai viens po kito iškrito. Tai atkreipkime dėmesį pradžioj į valetus. Valetai pas mus reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio. Tai yra mūsų vaikai arba mūsų pagyvenę tėvai seneliai. Tai šitie žmonės gali būti būtent tos amžiaus grupės. Čia gali būti vandens ženklo žmogus, žuvis, skorpionas, vėžys. Čia gali būti žemės ženklo žmogus, nebūtinai. Gali būti charakteris tiesiog toksai, pavyzdžiui, šitas žmogus yra labai kūrybingas, mėgstantis svajoti, susifokusuoti į jausmus, emocijas, empatiškas, emociškai labai intelektualus, turintis emocinį intelektą. Šitas žmogus yra analitiškas, mėgstantis skaičiuoti, mėgstantis planuoti, visiškai nemėgstantis svajoti, gyvenimą matantis, kaip sakant, realiai, taip. Tai galbūt tai yra jūsų 2 vaikai. Galbūt vienas iš šitų valetų yra jūsų vaikas, kitas valetas yra jūsų būtent tėtis, mama, močiutė, dedukas, taip. Bet taipogi valetai rodo mažus pirmus žingsnius, kai mes pradedame kažką naujo ir jaučiamės kaip maži vaikai, nes mes nesame profesionalai toje srityje, mes nesuprantame, ką daryti toliau, kaip elgtis, gal nesame įvaldę kažkokių tais technologinių įrankių, taip. Tai gali būti, kad jūs turėsite tokią situaciją, kurioje bus kažkokie tais nauji švieži maži žingsneliai, taip, kadangi jaunatis yra pradžios. Na ir jums teks būti to mokinio vaidmenyje. Ir prie to paties jums iškrenta taurių ketvertas. Na, taurių ketvertas įspėja, kad nepraleistumėte savo šanso. Vaikinas yra nusukęs žvilgsnį, vaikinas yra sukryžiavęs rankas ir kojas, atkeliauja pas jį taurių tūzas, siūlydamas naują kažkokį tai šansą, bet jisai apsimeta, kad yra auka, kad jisai yra įsižeidęs, na ir pasilieka tokioje depresiškoje nuotaikoje ir neima jisai to šanso. Tai nepraleiskite tos galimybės, kadangi jums čia iškrito tos galimybės, tie valetai, tie pirmieji žingsniai, taip. Dabar kokie čia pirmieji žingsniai?
Čia du skirtingi bus žingsniai arba vienas, kuriame miksuosi šitos dvi energijos. Tai yra jausmai, emocijos, asmeniniai santykiai ir finansai, biudžetas, studijos, verslai. Galbūt pas jūs atsiras galimybė pradėti užsiiminėti veiklą, kuri tiek jums gali ateityje sukurti gerą finansinį pagrindą, tiek jums yra širdžiai miela. Tai yra savo hobį paversti savo darbu, taip. Ir pas jūs kažkaip tais gali susiklostyti tos aplinkybės, kad jums ateis toks šansas, bet jūs nenorėsite juo pasinaudoti arba, jūs galite jį pražiopsoti. Tai labai atsargiai nepražiopsokite, taip. Arba gali būti, pavyzdžiui, kad pradėsite kažkokias tai naujas studijas ir studijų metu susipažįstate su kažkokiu tai vaikinu, kuris jums parodo dėmesį ir tuo pačiu ne tik studijose mažas žingsnelis į priekį, bet ir asmeniniuose reikaluose mažas žingsnelis į priekį, taip. Toks jausmas, kad kažkas jums gali siūlyti taip tą taurę kaip savo simpatijos ženklą, bet jūsų protas, emocijos kažkur tais ne ten. Tai neužsibūkite per ilgai aukos pozicijoje, taip iš tos aukos pozicijos jūs nieko neišspausite, taip sakant, taip. Jūs turite griebti tą šansą ir pasinaudoti ypatingai jaunaties periodu, kai viskas auga, taip, tai yra ko besiimtumėm, viskas auks, didės, plėsis. Tai tikrai pasinaudokite šansu. Galbūt nuspręsite į kažką tais investuoti, taip, mažas žingsnelis. Bet tos investicijos jums bus mielo širdžiai. Kažkodėl pas jūs miksuojasi meilė, jausmai, asmeniniai santykiai ir būtent ta racionalioji, logiškoji pusė, finansai, taip. Jeigu pas jūs ateina šansas ir jūs matote, kad tame šanse sėkmingai miksuojasi finansinė nauda, taip, ateityje į perspektyvą, ir taipogi miksuojasi širdžiai artima veikla, hobis ar ten, kur jūs esate stiprus ir jums kažką lengva daryti, tai būtinai atkreipkite į tą šansą dėmesį ir griebkite tą šansą, taip. Bet turite imtis tik to, kas yra širdžiai miela ir prie to paties jau ir finansai pas jūs ateityje ateis. O žinote, galbūt tai yra du susipykę asmenys vandens ir žemės ženklo. Taip, jūs esate būtent žemės ženklo žmogus ir gali būti, kad jūs galbūt susipyksite su vandens ženklo žmogumi. Taip, nes mes matome, kad šie du vyrukai stovi nugarą viens į kitą. Taip, jie nenori žiūrėti viens į kito pusę. Ir mes matome čia tą pačią situaciją, taip, kad yra siūloma taurė, šitas vaikinas nenori žiūrėti į taurės pusę, taip. Kažkodėl jie neiškrito mums valia, tai taip, jie iškrito mums taip. Tai visada atkreipkite dėmesį ir į iliustracijas, taip, kaip jos išsidėsčiusios. Galbūt tiesiog požiūrį įsiskirs į gyvenimą, taip. Kaip ir sakiau, vienas yra svajotojas, kitas yra racionalus analitikas ir kažkokioje vietoje jūsų požiūriai gali nesutapti ir dėl to gali būti toks kažkoksai tais užpykimas, įsižeidimas, taip, kad kitas žmogus jūsų nesupranta. Tai arba kažkoksai tai šansas karjeroje, kuris jums bus širdžiai artimas ir mielas, arba tai bus santykiai būtent žemės stichijos žmogaus ir vandens stichijos žmogaus. Ar tai du vaikai, ar tai yra pagyvenę tėvai seneliai, taip, bet greičiausiai čia turime omeny, skirtingi gyvenimo būdai, skirtingi gyvenimo suvokimai, racionalusis ir svajingasis, taip, ir kad kažkas tarp jų išsiskiria. Tai mergelės, turėkite šitą situaciją omenyje ir labai analizuokite, kas vyksta būtent pas jūs jaunaties periodu ir jeigu pamatysite, kad su kažkuo jūsų nuomonės, vertybės gyvenime išsiskiria, pasistengkite, kad tai neatvestų jūsų į šitą situaciją. Tai pasistengkite kažkaip pasiruošti tam tikrus sakinius ar tam tikras reakcijas, kad viskas praeitų švelniai, sklandžiai
ir nereikėtų su niekuo pyktis taip ar turėti nekalbadienių. Tai linkiu Jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose uždėti bent jau širdelės ir užsiprenumeruoti šį kanalą, jeigu dar to nepadarėte, kad nepraleistumėte Jūsų zodiako ženklui visų aktualių prognozių. Na, o mes su Jumis susitiksime kitose prognozėse. Ate. Svarstyklės. Kaip sausio jaunatis paveiks svarstyklės? Pagrindinis įvykis, situacija svarstyklėms. Svarstyklės Jums iškrito taurių 10, superinė korta šeimos reikalams, asmeniniams santykiams. Toks jausmas, kad šeimoje viskas vystysis, eis pagal planą, kaip per sviestą, jokių nesutarimų. Galbūt kažkokia tai šeimyninė išvyka, kurioje visi pasikrausite naujai energijos ir nesijausite, kad vieni kitus erzinate. Galbūt tai nuostabus laikas su antraja puse, kažkokie tais pasimatymai, gilūs pokalbiai, kurie jūs suartins. Nes taurių 10 tai yra aukščiausio lygio euforija. Net jeigu jūs neturite šeimos, vis tiek santykiai su žmonėmis, kuriuos jūs laikote kaip savo šeimos nariais, bus nuostabus. Jūs jausite vidinę harmoniją, kad jūs viską turite, jūsų pati didžiausia vertybė yra tie santykiai su jums artimais žmonėmis ir tie visi santykiai einasi kaip per sviestą, superinė korta. Jeigu turėsite galimybę su šeima kažkur tais pakeliauti, išvykti, būtinai tai darykite, liksite patenkinti rezultatu. Jeigu turite antrąją pusę, irgi pasistengkite daugiau laiko skirti antrajai pusiai ir taipogi turėsite labai šaunų rezultatą. Tai linkiu Jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių prognozių savo zodiako ženklui. Na, o mes kaip visada susimatysime Jūsų kitose prognozėse. Ate. Skorpionai. Kaip sausio jaunatis paveiks skorpionus? Pagrindinis įvykis, situacija skorpionams sausio jaunaties periodu. Skorpionai, Jūsų jaunatis bus pilna emocijų. Jums iškrito netgi 2 kortos, kurios rodo konfliktus. Na, galbūt tai bus, kad su kažko susipyksite ir pradėsite naują gyvenimo etapą be to žmogaus. Kardų 5 vis dėlto yra nesutarimų korta, argumentų korta, tiesos ieškojimo, atrodo, lipsite per galvas, bet savo tiesą įrodysite. Ir ką mes matome, šitas žmogus yra laimėtojas, nugalėtojas. Taip, jisai nuginklavo savo priešininkus, bet rezultatas toks, kad tie priešininkai greičiausiai daugiau niekada gyvenime su šiuo žmogumi nekalbės. Tai jeigu turite kažkokią tai situaciją per tas 2 savaitės, kur žmonės jūs melagingai apkaltins kažkuo, ir tai labai svarbu būtent jūsų kažkokiam tai imidžui, taip, ar darbo vietai, tai žinoma, kovokite, įrodykite savo tiesą, jūs laimėsite, taip. Bet jeigu jums svarbus santykiai yra su tais žmonėmis, tai pamastykite, ar tikrai situacija yra tokia, kur verta lieti tos prakaito ir kraujo lašus, nes rezultatas bus, kad tie žmonės nuo jūsų greičiausiai nusisuks, taip. Tai pamastykite, ar tai yra situacija, kai tikrai verta kovoti už tiesą, ar geriau tiesiog nuleisti viską juokais, taip. Gali būti nuomonių išsiskyrimas. Gali būti, kad tie žmonės kažką galbūt jums už nugaros sakys. Kita korta iškrenta kardų 3. Nuoskaudos. Kažkas gali su savo komentarais, pavyzdžiui, įžeisti, įskaudinti. Ir pasižiūrėkite, mes čia matėme 3 asmenis. Čia mes vėlgi matome 3 kardus į širdutę, taip, subestus.
Galbūt čia bus kažkokia situacija susijusi su 3 žmonėmis, taip, ir tie 2 žmonės turi vieną nuomonę, jūs turite, pavyzdžiui, visiškai priešingą nuomonę. Galbūt dėl šio pykčio gali paūmėti širdies ligos, tai nesinervuokite, ypatingai jeigu turite taip kažkokių tais chroniškų širdies ligų, tai saugokite savo širdelę, mažiau stresuokite, neimkite taip stipriai į širdį, kad nepablogėtų sveikata, taip, kad nepadažnėtų pulsas, kad nebūtų širdies permušimų, kad nepašoktų į dangų kraujospūdis. Žodžiu, labai svarbu mažiau nervuotis ir taipogi pamastyti apie tų žmonių sveikatą, kad jūs nesunervuotumėt jų taip, kad jiems bus blogai su širdele, taip. Tai arba šita korta rodo tiesiog, kad jums širdį sužeidė būtent kalbomis, arba kažkokios tai sveikatos problemos, stresas, baimė, nerimas dėl to konflikto, taip. Tai vat prieš einant į tą kovą labai pamastykite tas 2 savaitės, ar tikrai reikia į tą kovą eiti. Na ir prie to paties jums dar iškrito labai puikiai finansinė korta monetų 7. Tai ar po to pykčio jūs susifokusuosite į karjerą ir finansus, kad pasimiršti, arba kitas variantas, kad jūs su tais 2 žmonėmis greičiausiai, kažkodėl manau, kad 2 žmonės, nes čia turime 3 ir čia turime 3 kardus. Tai tas konfliktas gali galbūt būti susijęs su finansiniais reikalais, taip. Monetų 7 yra stabilus, gana aukšti finansai, kur jums galbūt jau tampa nuobodu. Jūs mastote, kaip galima, ką dar būtų galima padaryti su savo pinigėliais, kur investuoti, ką parduoti, ką nupirkti, galbūt kokias studijas pasimti, kokią dar profesiją įgyti, kad tie finansai būtų dar įdomesni, nes kažkaip tiesiog gyvenime neįdomu. Taip, kad jūs atrodo pasiekėt šitame darbe, šitoje pozicijoje ar šitame versle tas lubas ir ką daryti toliau. Taipogi šita korta rodo, kad jeigu įdėjote praeitie daug pastangų į finansinius reikalus, tai jūs turėsite pirmuosius rezultatus. Jau galėsite skabyti tuos savo vaisius, taip. Galbūt praeitie periodiškai investavote, turėsite puikų rezultatą. Galbūt praeitie, sakykime, kažkokį būstą nusipirkote, atremontavote, dabar žiūrite, kad jo vertė labai šoktelėjo į viršų, taip. Galbūt dirbote viename darbe ilgą laiką ir jau galite sulaukti aukštesnės pozicijos. Galbūt tie žmonės jums pavydės. Kadangi šita korta susijusi ir su investicijom, taip, kad galbūt atsiranda poreikis kažkur tai tos pinigus investuoti į akcijų fondus, į obligacijas. Ir ta idėja nepatiks, pavyzdžiui, šiem asmenim, taip, ir gali būti kažkoksai tai konfliktas dėl finansų, dėl santopų su tais 3 žmonėmis. Arba tiesiog, galbūt tai, pavyzdžiui, yra jie kažkokia tais jūsų verslo partneriai, jūs įsiskiriate su jais ir pradedate kažką tais savo, taip, mąstyti, kaip padaryti, kad jūs turėtumėt savo nuosavą finansinį pagrindą, kad būtumėt saugus taip nepriklausomai nuo to, kas vyksta santykiuose su šiais žmonėmis. Na, arba tiesiog tie santykiai taip jūs įskaudins ir jums norėsis kažkaip tais, pamiršti tą temą, taip, skorpionai apskritai yra transformacijų ženklas, jie žymiai lengviau prisitaiko prie transformacijų, jiems tai yra, dar vienas riešutėlis, kurie jį perkanda labai greitai, taip. Tai jums norėsis kuo greičiau pamiršti tai, kas įvyko ir, pavyzdžiui, jūs visą savo tą pyktį, agresiją ar tą užsidegimą nukreipsite į finansinius ar karjeros dalykus, taip, ir tokiu būdu jūs gausite naudą būtent finansinėje sferoje. Galbūt tas pyktis jums buvo reikalingas, kad jūs kitaip pakreiptumėte savo finansinius reikalus, taip. Tai net jeigu ir turėsite tą pyktį, žiūrėkite, ką jūs naudingo galite iš jo išspausti ir kaip transformuoti savo gyvenimą į teigiamą pusę. Na, o jeigu tai yra kažkokie tais pavyduoliai, kurie jums užpavydės, tai reiškia, sveikinu, jūs darote kažką sėkmingo ir gero savo gyvenime. Nes jeigu jūs nieko nedarytumėt, tai ir nebūtų dėl ko pavydėti. O jeigu pavydė, reiškia, darote kažką labai gerai. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu.
Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose parašyti bent jau širdelę. Jeigu nesate užsiprenumeravę, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte visų savo zodiako ženklui aktualių prognozių. Nu, o mes kaip visada susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate. Šauliai. Kaip sausio jaunatis paveiks šaulius? Pagrindinis įvykis – situacija šauliams. Šauliai, jūsų laukia įdomi jaunatis, jums iškrito visos kortos, kurios rodo arba kalbėjimą, arba klausimą. Taip, viskas fokusuojasi būtent į komunikaciją, galbūt į kažkokius tai popierizmus. Vat pasižiūrėkite šitas dviejas figūras. Taip, mes matome moterį iškėlusią ranką kažką aiškinančią, mes matome vyrą, kurio irgi klauso kiti vyrai ir jisai irgi iškėlęs ranką sako savo tiesas. Taip. Apskritai tai čia galima būtų traktuoti kaip mamą, vaiką, tėtį. Tai gali būti, kad į pirmą planą jums ateis būtent šeimininiai santykiai su jūsų tėvais. Jeigu jūs esate mama, tėtis, tai yra santykiai su jūsų vaiku ir antrąja puse. Jums iškrito kardų dama. Tai yra moteris jūsų gyvenime, oro ženklo, gali būti dvyniai, svarstyklės, vandenis. Tai ar jūsų mama, ar senelė, ar sesė, vyresnioji. Na, kažkokia įtakinga moteris, kuri jums gali kažką tais aiškinti. Dažniausiai jinai yra aštraus proto ir gali taip aiškiai, nefiltruodama pasakyti tą, ką jinai masto ir tą informaciją žmonės gali žeisti, taip, nes jinai tokia teisybės, kovotoja už teisybę ir taip rėžia tiesą tiesiai į akis, taip, bet ne visi ją sugeba priimti. Arba tai bus tokios profesijos atstovė. Jinai arba dirba su metalu, su metaliniais įrankiais, pavyzdžiui, chirurgė, virtuvės šefė, kirpėja, arba jinai būtent dirba su komunikacija. Tai yra teisininkė, žurnalistė, vertėja, visos va tokios komunikacijos profesijos. Šalia jums iškrenta valetas, vėlgi kardų, taip, ta pati stichija. Vėlgi gali būti svarstyklės, vandenis, dvyniai. Tai yra tos amžiaus grupės, kurioms reikia rūpesčio. Tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai va čia esmė moteris kažkokia svarbi, o čia gali būti vaikai, tėvai, seneliai. Šitas vaikas yra nusiteikęs karingai vis dėlto, gali būti net ne pagal stichijas, o tiesiog, kad dviejų žmonių kažkoksai tai konfliktas, taip, ir vienas su kardu, ir kitas su kardu. Ir šalia mes turime tokį šventą žmogų, taip, šventiką. Tai greičiausiai bus vyras gyvenime jūsų. Ir vad galbūt tas vyras bandys, jūs kažkaip tais paprotinti abudu. Galbūt bandyti sutaikyti. Taip, mes čia irgi matome du žmonės. Toks jausmas, kad jūs susipyksite ir eisite patarimo klausti šito žmogaus, kaip jums su šitais žmonėmis elgtis, taip. Bet šventikas gali būti įtakingas vyras jūsų gyvenime. Antroji pusė, tėtis, senelis, vyresnysis brolis, kažkoksai tai žmogus, kuriam jūs jaučiate pagarbą. Jeigu tai nesusiję su šeimininiais santykiais, visos šios trys kortos gali rodyti kažkokius tai dokumentų reikalus, teisinius reikalus, popierių reikalus, sutartis. Kodėl taip sakau? Šitas žmogus, pavyzdžiui, yra jaunas žmogus, kuriam trūksta žinių. Taip, jisai bando kažką išmokti, pasigilinti, išanalizuoti, bet vis dėlto tai yra dažniausiai nepatyrusių žmonių korta ir jam trūksta patirties. Šalia mes matome moterį, kuriai patirties užtenka toje sferoje. Ir pavyzdžiui, jūs pasikreipiate pas tokią specialistę, kuri jums išaiškina jums rūpimus klausimus, padeda susitvarkyti popierius dokumentus. O čia mes turime visas institucijas, kurioms mes turime būti pavaldus,
kurie turi kažkokią tais įtaką mūsų gyvenimui, taip. Ir jūs paruošiat visus tos dokumentus, sutartis, popierius ir ateinate į tokią instituciją, pateikėte visus tos dokumentus ir laukiate šio žmogaus ženklo, ar jisai jums suteiks tą raktą, kad patektumėte į vidų ar ne, taip? Tai galbūt spręsite kažkokius tai popierinius reikalus, sutartis, teisinius reikalus, vat visą jaunaties periodą. Arba tai bus mamos vaiko tėčio santykiai, arba tai bus būtent sutarčių ruošimas, pateikimas, taip, ėjimas į kažkokias tai tradicinės institucijas, valstybinės institucijas. Tai gali būti tiek dokumentų aplikavimas į universitetą, tiek dokumentų aplikavimas, kad gautumėt kažkokios tai kitos šalies vizą ar kitus dokumentus, taip. Na ir taipogi tai viskas, kas susijęs su religija ir tradicijom, taip. Galbūt jūs susifokusuosite į dvasinius dalykus, nes jums bus būtent sunki komunikacija su savo šeimos nariu, taip. Jūs bandysite tą ramybę rasti per maldas, per religiją. Galbūt tai yra krikštynos, taip, kad mama nuneša savo kūdikėlį pakrikštyti, taip. Galbūt mama ateis į savo vaiko vestuves, visos 3 kortos, taip, sudėjus gali būti tokie scenarijai. Arba šitas vaikas yra labai agresyviai nusiteikęs, nes jo požiūris nėra į gyvenimą tradicinis, kaip yra šito šventiko. Ir jisai jaučia spaudimą iš šito šventiko ir iš šitos kardų damos, kad jisai turi daryti taip, kaip jie pasakė. O šitas vaikas jaučia, kad jisai nebetelpa į tuos tradicijų rėmus, kad jisai turi kitokias gyvenime vertybės. Tai tuomet pagal šią kortą visada sakoma, išreikškite pagarbą tam vyresniam žmogui, kuris turi daugiau išminties, padėkokite už nuomonę, bet eikite savo keliu. Kortos visada yra jūsų pusėje, taip, kad jūs jaustumėte pilnatvę, džiaugsmą savo širdyje. Tai jeigu jūs jaučiate kažkokią tai priespaudą ir jūs nesutinkate su tų žmonių nuomonė, tai jūs juos išklausėte, padėkojote, bet vis tiek darykite taip, kaip jūs norite, taip, kaip jūsų širdelė nori. O galbūt jūs tiesiog pasimsite kažkokias tai studijas ir šie 2 žmonės bus jūsų dėstytojai. Arba jūs būsite dėstytojo vaidmenyje ir pas jūs ateis kažkokie tais galbūt jaunesni žmonės, kurie norės paklausyti jūsų išminties. Tai tokia įdomi jūsų prognozė. Linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose bent jau parašyti širdelę. Jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jūsų zodiako ženklui aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Ožiaragiai. Kaip sausio jaunatis paveiks ožiaragius? Pagrindinis įvykis – situacija ožiaragiams. Ožiaragiai pas jūs iškrito monetų 6, finansiniai mainai. Nesvarbu, kurioje situacijoje, kurioje pozicijoje jūs būsite, tai yra graži, sėkminga korta. Jeigu jūs turite tiek pinigų, kad galite kažkam paaukoti, paskolinti, pasidalinti, tai reiškia, kad jūs turite superinę finansinę padėtį. Jeigu jūs esate šitoje pozicijoje, žinokite, kad bus žmogus, kuris finansiškai jums suteiks tą paramą. Ir nesvarbu, ar tai jums reikia paskolos, taip ir eisite į banką jos prašyti, ar tai yra kažkokios tai valstybinės išmokos, pavyzdžiui, nedarbingumo, kurios jums bus suteiktos. Ar tai yra draugų parama, taip, kurie padės, ar šeimos parama, bet kokiu atveju finansinė situacija bus gera. Jūsų bėdoje kažkas tai nepaliks. Tad jeigu jausite, kad turite užtektinai tų pinigų, tai pamastykite apie kažkokias tai labdaringas veiklas, kam jūs norėtumėt padėti, taip, kam jūs norėtumėt suteikti savo paramą. tą stebuklų metą reikia padaryti kiekvieną mėnesį, ne tik, kad prieš Kalėdas mes tampame geresni, taip. Tai pamastykite, kam reikia jūsų pagalbos. Na, o jeigu esate prastoje padėtyje, tai išanalizuokite visus žmones, visas situacijas, kaip tų pinigėlių gauti ir tikrai rasite sprendimą, tikrai kažkas padės, taip.
Jeigu bankas paskolos nesuteiks, galbūt draugas ar artimasis padės. Bet jeigu esate tas, kuris skolina, visada prisiminkite, kad reikia skolinti tiek, kiek būtų negaila padovanoti. Nes jeigu tas žmogus negrąžins, nesugebės grąžinti, o jūs duosite jam per daug, tiek, kiek jums nėra komfortiška duoti, tai jūsų ryšys su tuo žmogumi nutrūks. Tai paskolinkite tiek, kiek nebūtų gaila atiduoti. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko. Komentaruose parašykite bent jau širdelę. Na ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, skatinu tai padaryti, kad nepraleistumėte savo zodiako ženklui aktualių prognozių. Na, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Vandeniai. Kaip sausio jaunatis paveiks vandenius? Pagrindinis įvykis – situacija vandeniams. Na kągi, vandeniai, jums iškrenta kardų aštuonetas ir mes matome supančiotą moterį, šalia jos nieko nėra, tai reiškia, jinai pati save susipančiojo, kardai pas mus atsakingi už mūsų mintis, viskas, kas vyksta mūsų galvoje, tai jūs savo neleidžiate žengti kažkokio tai žingsnio į naują pradžią. Jaunatis, taip, naujos pradžios, nauji projektai, naujas gyvenimo etapas, o jūs savo neleidžiate žengti žingsnio. Visų pirma, tai jūsų akys užrištos, jūs nematote kur, visų antra, jūsų kūnas surištas, taip jūs negalite pajudėti. Ar tai jums trūksta pasitikėjimo savimi, vat būtent maža savivertė? Ar jums kažkas tai pričiulbėjo, kad jūs nesugebėsite to padaryti? Ar jūs tiesiog nepratę išeiti iš komforto zonos? Jeigu jūs patys save galvoje supančiojote, tai būtinai reikia save išlaisvinti ir eiti naujų kelių. Šita korta dažniausiai sako, kad viskas vyksta jūsų galvoje, kad per daug jūs prisigalvojote, per daug jūs prisukote minčių, eikite, bandykite, rizikuokite, net jeigu ir nepasiseks, klaidos sustiprina. Ir kiekviena klaida priartina mus arčiau sėkmės, taip? Nėra žmogaus, kuriam iš pirmo karto viskas pasisektų. Visi kažkur tais prisidarė gėdos, visi kažkur tais klydo, iki kol jie pasiekė tą savo norimą rezultatą. Tai tiesiog vienintelis būdas yra eiti ir bandyti ir daryti ir rizikuoti, taip? Iš kitos pusės, jeigu save galvoje ten nevaržote, tai gali būti, kad, kažkokia tai situacija yra jūsų gyvenime, kuri jūs suvaržys. Galbūt jūs norite keliauti, bet jūs dar negavote vizos ar neatnaujino jums dar dokumentų, taip? Galbūt jūs norite kažkur kažką statyti, bet jūs dar neturite leidimo. Galbūt jūs norite atsidaryti savo verslą, bet dar jūs neturite investuotojo ar finansavimo iš banko, taip? Jeigu jūs save taip supančiojate savo galvoje, tai realiai problemos priežasties nėra. Jūs tiesiog turite save išlaisvinti ir žengti žingsnį rizikuoti. Jeigu tai yra kažkokios tai išorinės aplinkybės, gerai pagalvokite, ar tikrai tos aplinkybės jūs supančiojo. Ar jūs tiesiog taip pasiteisinate, kad nedarytumėte to žingsnio į priekį. Aš norėčiau jums dar vieną kortą ištraukti. Ką daryti vandeniams sausio jaunaties periodu, kad išlaisvinti save iš tų pančių kardų aštuoneto. Taip, jums iškrito kardų trejetas, nuoskaudos, įžeidimai, su kažkuotais kažkokie pykčiai arba gali būti meilės trikampiai. Galbūt jūs tikitės, kad tas žmogus kažkada tais išsiskirs su savo oficialia antrąja puse ir bus su jumis, bet, rodo, kad reikia išsilaisvinti iš tos situacijos, taip. Tai reiškia, nebelaukite, jūs turite eiti naujų kelių. Tai pas ką meilės trikampiai jūs turite išsilaisvinti ir keisti kryptį, susifokusuoti į savo finansinę situaciją. Jums iškrito monetų riteris, tai yra maži užtikrinti žingsneliai finansinės sėkmės link.
Kažką reikia pradėti, kad jūsų finansinė padėtis įsivažiuotų. Galbūt jums reikia papildomo diplomo, studijų, kursų, galbūt jums reikia tiesiog elementariai paimti ir kurti savo verslą, galbūt jums reikia pradėti taupyti, galbūt jums reikia pradėti investuoti, žodžiu, kažką daryti dėl savo finansinės geresnės ateities. Galbūt jūs kažkas įžeidė taip, kažkas kažką nemalonaus, skandaus pasakė ir jūs dėl to bijote judėti į priekį, bet jūs turite taip. Galbūt tos nuoskaudos, taip užmušė norą daryti kažką naujo, imtis kažko naujo, kad jūs tiesiog užsikonservavote toje depresinėje nuotaikoje ir negalite atsigauti. Tai kad ta nuotaika pasikeistų, jums svarbu susifokusuoti į savo finansus, į darbą, karjerą ir jums pagerės ir jūs gausite dar būtent ir pliusą savo finansinėje srityje. Taip sakant, įspausti tuos visas citrinas ir pasidaryti limonadą. Padaryti, kad ta bloga situacija virstų gera situacija. Galbūt šis monetų riteris rodo keliones, kažkokį judėjimą, naują kryptimi, taip. Jeigu šitas riteris reprezentuoja jūsų antrąją pusę, taip, kuri yra šitame meilės trikampyje, tai žinokite, šitas riteris yra žemės stichijos, jisai yra pats lėčiausias, taip. Jeigu jūs esate moteris ir laukiate šito vyro, jisai yra labai lėtas ir jisai nesiims jokių skyrybų su savo antrąja puse. Jeigu tai ir įvyks, tai greičiausiai, nebus pirmas žingsnis iš jo pusės. Taip, žemės stichija yra pati lėčiausia. Kad ir ką be pasakytų, jam dar pačiam reikės 15 metų virškinti tą situaciją, kad jis imtųsi to žingsnio. Jeigu jūs esate vyrukas ir jūs tikitės, kad ta moteris išsiskirs su savo oficialiu vyru, tai vėlgi tas vyras yra labai lėtas, jisai gali jai neleisti gražiuoju greitai išsiskirti, taip, arba jinai nesiims žingsnio, o jisai irgi tikrai to žingsnio nesiims. Tai jeigu meilės trikampis, tai reikia kuo greičiau jums iš jo išeiti, nes niekas čia greitų metų nesikeis, kad jūs lauksite, taip, nieko gero nebus. O jeigu tai ne meilės trikampis, tai kad ir kas jūs ten būtų įžeidęs, įskaudinęs, ar jūs nepasitikite savimi, kaip pasikelti savivertę, tai yra darymo būdu. Baisu žengti drąsų žingsnį, ženkite lėtą, užtikrintą, taip. Bet vis tiek turite žengti. Bent jau jums reikia kažkokį tais planelį susidėlioti žingsnis po žingsnio, ką jūs galite daryti kiekvieną dieną, kad po kažkelių tais mėnesių jūs pamatytumėt, kad yra stiprus kažkoksai tai rezultatas, bet jums per daug taip iš savo komforto zonos rizikingai per dieną pereiti nereikėjo, taip. Tiesiog po kažkokį minimalų žingsnelį kasdien, kas privers jūs gauti nuostabų rezultatą. Tai išsilaisvinkite, nesvarbu, ar kažkoksai tai pyktis, ar nesutarimas, ar kažkam nepatiks, jūs norite keisti gyvenimą, tai tą gyvenimą ir keiskite ir nieko neklausykite. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės šio sausio jaunaties periodu, nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose palikite bent jau širdelę. Jeigu nesate užsiprenumeravę, skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėt savo zodiako ženklui aktualių prognozių. O mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate. Žuvis. Kaip žuvis paveiks sausio jaunatis? Pagrindinis įvykis, situacija žuvims sausio jaunaties periodu. Žuvytės, jums iškrito teisingumo korta didysis arkanas. Viskas, kas susijęs su teisiniais reikalais, dokumentais, popieriais, sutartimis ir balansu tarp skirtingų gyvenimo sričių. Teisingumas, galbūt ieškosite teisingumo teismų pagalba. Galbūt turėsite kažkokių tais kontraktų pasirašymų, kad ir pavyzdžiui vedybos, taipogi mes pasirašome sutartį, taip. Kažkokios situacijos, kur jums reikia dėti savo parašą.
Galbūt darysitės, naujinsite savo kažkokius tai dokumentus. Na, arba elementariai, jeigu jokių teisinių dalykų neplanuojate, jokių dokumentų nenaujinsite, tai gali būti, kad tiesiog labai svarbu išlaikyti balansą jaunaties periodu tarp skirtingų gyvenimo sričių. Taip, užtektinai miegoti, užtektinai valgyti, užtektinai judėti, nepersidirbti, užtektinai pailsėti, užtektinai padirbėti. Tai vat jums žinutė tokia, išlaikykite balansą ir turėsite nuostabią jaunatį, turėsite superinį efektyvumą visose gyvenimo sritise. Na, arba jūs labai norėsite kovoti už tiesą ir įrodyti savo teisybę, ieškoti teisingumo. Tai irgi visada pasverkite, ar tai yra tas sritis, kur tikrai reikia ieškoti teisingumo. Taip, jeigu kažkoksai tai šmeižtas, tai aišku. Bet jeigu tai yra kažkokie tais teisybės, teisingumo ieškojimai namuose, buityje, tai pamastykite, ar tikrai verta gadintis nuotaiką, gadinti santykius, vis tiek nieko nepakeisite greičiausiai, taip, ir tiesiog reikės apsišlifuoti su savo namiškiais, kad ir kaip jums ten nepatiktų, kas kaip kažkokius tai produktus išdėstė, taip, ar kažkas tai kažkokių tais durų neuždarė, ar indų nesuplovė, taip. Tai pažiūrėkite, kad jūsų tas teisingumas neišlystų nereikalingoje gyvenimo srityje. Na ir aišku, atkreipkite dėmesį į balansą. Kai užtektinai miegosite, tai ir mažiau irzlus būsite, ir efektyviau darbe viskas eisis, ir jeigu turėsite kažkokių tais teisinių sutartinių reikalų, irgi geriau viskas spręsis. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio jaunaties periodu. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentaruose palikti bent jau širdelę. Jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti šį kanalą, kad nepraleistumėte savo zodiako ženklui aktualių prognozių. Na, o mes kaip visada susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.